Sveiki, šiandien norėtume pakalbėti dar vienu labai aktualiu klausimu, tai yra kaip išsirinkti aprangą. Vienas iš esminių klausimų turbūt būtų, ką pasirinkti, odą ar tekstilę. Visą tai iš karto gali apibrėžti jūsų pasirinktas tikslas, tai yra ką jūs su motociklu darysite. Jeigu jūs važinėsite su sportiniu motociklu, tai vienareikšmiškai jums teks rinktis odinė apranga, jeigu tai liečia sportą, jeigu tai yra laisvalaikio pasivažinėjimai arba tai yra turistinės kelionės, vienareikšmiškai tai būtų tekstilė. Tai odos privalumas pagrindinis prieš tekstilę yra turbūt vienintelis, tai yra saugumas. Kadangi oda yra atsparesnė trinčiai ir paprastai odinė striukė visą laiką geriau prigula prie kūno. Jeigu teisingai jūs pasirinkote pirkdamas odinę aprangą, jinai visą laiką bus, visos apsaugos bus savo vietoje ir jos ne persislinks ir nepakeis savo pozicijos, esant kažkokiam nelaimingam atvejui. Tekstilinė striukė yra geresnė už odinę tuom, kad jinai turi šiltą išsegamąją dalį, taipogi ir lietaus membraną, kuri lietaus membrana būna integruota arba išorinėme sluoksnyje, arba atskirai išsegama vidinio sluoksnyje. Tai leidžia jūs apsaugo nuo lietaus, nuo šalčio ir leidžia komfortabiliai jaustis karštą vasaros dieną, kai jūs galite išsisegti visus sluoksnius ir su atitinkamais reguliatoriais susitampyti striukę ir susireguliuoti taip, kad visos apsaugos būtų savo vietoje ir jos nejudėtų. Tai saugumo prasme tekstilinė striukė visiškai nenusileidžia odiniams, kadangi šiuolaikinės medžiagos yra naudojamas tikrai pakankamai tvirtos ir šiuolaikiškos. Vėlgi, ką rinktis reikia, ar trumpą tekstilinę striukę, kuri paprastai būna iki pilvo apačios, ar ilgą štai tokią, pavadinkim ją kelioninio tipo striukę, kuri yra ilgesnė, jinai uždengia faktiškai jūsų jau iki klubų dengia kūną. Taigi, kokį iš tų tipų rinktis? Jeigu tai yra trumpi pasivažinėjimai su draugais nulėkti į kavinę, išgerti kavos ar prasilėkti ratuką aplink miestą, tai be abejo vienareikšmiškai rinktis reikėtų trumpo tipo striukę, jos visą laiką būna šiek tiek gražesnio dizaino ir jos visą laiką atrodys šiek tiek gražiau negu tos ilgos kelioninės striukės, kurias galim dar pavadinti enduro kelioninėmis striukėmis. Taigi, turim daiktą, kuris yra pilnai sukomplektuotas galbūt visiems gyvenimo atvejams, tai vadinami keturi sezonai. Šiuo atveju šita striukė vat, būtent yra vadinama keturi sezonai, nes tai yra striukė, kuri susideda iš išorinio sluoksnio, iš lietaus membranos ir iš šilto vidinio sluoksnio. Reiškia, jūs galite važiuoti su šita striukė net ir prie 0 laipsnių temperatūros. Ir taipogi, esant plus 25 ir net daugiau, dėka visų ventiliacijų, kurios šiais laikais yra montuojamos beveik į visas tekstilinės striukės, jums bus komfortiška važiuoti ir prie plus 25 ir netgi daugiau laipsnių. Perkant žinomo gamintojo striukę, nereikėtų baimintis, kad bus sudėtos nekokybiškos apsaugos iš nekokybiškų medžiagų. Jeigu jūs perkate patikimą normalų produktą, jame visą laiką bus integruotos alkūnių ir pečių apsaugos, taipogi netgi kai kurie produktai turi ir nugaros apsaugą. Trumpai apie striukės tiek, o jums saugaus kelio ir gerų įspūdžių.